sausio gražią dieną. Mūsų valstybinė šventė, mūsų Lietuvos nepriklausomybės atgavimo diena. 104 metai jūs atvykote į kultūros centrą Panevėžio bendruomenių rūmų. Tiesiog norėčiau jums kaip parodų organizatorius padėkoti už tai, kad atvykot. Na ir pademonstruoti vienos kūrėjos, kurie gyvena Kaune, Temyglės, Trainienės fotografijos parodą. Magiškoji Lietuva. Kodėl magiškoji? Jūs paskui galėsit patys pamastyti ir galėsit pabendrauti aiškinys. Na, kas yra mums gimtinė, tas mums yra tėvinė. Tai vat, iškovota laisvė kažkada mūsų protėvių atkurta 18 metais vasario 16 davė mums galimybę turėti savo teritoriją, kalbėti savo gimtąją kalbą, išlaikyti savo tradicijas, papročius, na ir tiesiog gyventi savo krašte. Tai vat, kas mūsų krašte yra gražiausia ir mums brangiausia? Tai mes dažnai galvojame, kad brangiausia yra kažkokie materialiniai turtai, taip jie galbūt reikalingi, bet esmė yra laisvė, mano manė. Ir mes turėtume mokėti džiaugtis tą laisvę, ją vertinti, branginti, saugoti, puoselėti. Na, kitoje vietoje, man atrodo, yra mūsų gamta, mūsų gamtos grožis, pats kraštas. Tai vat Miglė, jinai ir pateikė savo kūryboje tiesiog Lietuvos gamtovaizdžius. Įvairius Lietuvos kampelius. Čia daugumoje yra Kauno rajonas, taip pat yra Panevėžio rajono gamtovaizdžiai, taip pat yra Biržų kraštas, taip pat yra Rokiškio kraštas. Ir jose, tuose jos fotografijas, kurios yra atspaustos ant drobės, nu, dabar tai yra labai kaip ir patogu ir galbūt atrodo daugiau tapybiškai, jinai pateikė įvairių laikotarpių. Ir ruduo matosi, ir vasara, ir pavasaris, ir matosi vandens telkiniai, ir taip pat daug yra simbolikos tiesiog mūsų akmens amžiaus ir bronzos amžiaus piliakalnis, kur tiesiog būdavo kažkokios pilis ir nuo to laiko jis mūsų protėviai savo kraštą saugo ir gynė. Tai jeigu turėsiu ryšti toliau, kelinta tai jos paroda, kadangi autorė negalėjo pats atvykti, nu, jis matyt, jau iš papradžių sakė, kad nelabai galės atvykti, tai galvoju, kad jinai vis tik yra labai romantiškas žmogus, nors dirba Kauno savivaldybėje, pagal specialybę yra filologija ir dirba savivaldybėje su švietimo skyriaus tam tikrais tenais dokumentais ir tam tikra veikla. Bet moteris, matosi, yra labai kūrybinga. Kuo? Nes jinai, matosi, daug keliauja ir tiesiog sugeba nufotografuoti savo akimis, pamatyti pačius gražiausius Lietuvos kampelius. Vat ir jums siūlyčiau gerai įsižiūrėti ir galbūt atpažinsite tas vietovės, kuriuose jūs buvote, kuriuose dar nebuvote, gal jūs sužadins kažkokias emocijas, meninį pasigėrėjimą, kažkokie estetinis. Ir galbūt kils noras į tas vietas nuvykti. Tai dėl ko nėra čia pavadinimų. Tiesiog jinai tai pasakė, kad tiesiog nereikia tų pavadinimų, nes va štai yra du aprašai, net trys, vienas pačioj pradžioj laiptų, kiti vadu čianai. Na ir ten tiesiog tos vietovės išvardintos. Ir kaip jau kartojusi, galėsite tiesiog pabandyti atspėti net, kokios čia vietovės. Dabar jeigu prisiryš, kodėl vien peizažas, tai yra antroji jos paroda. Reiškia, pirmoji buvo 15 metais. Kuri buvo suorganizuota Kaune, Kauno savivaldybės biblioteka. Na ir tai buvo jos liktai pradžia. Tai kaip jinai pati teiginti, kad jau 10 metų užsiminėja meninę tą fotografiją. Jis nėra profesionalė. Tiesiog yra žmogus mėgėjas ir atradė savo kūrybinę gyslelę fotografiją. Na, o kadangi ją daugiausiai jaudina pastatai, seni namai, bažnyčios, gatvelės, na ir, kaip sakau, gamta, nidos, jūros mūsų, reiškia, įvairūs tokie vakaras, rytas, diena, naktis, įvairūs tokie, kaip sakant, dienos kaitos, virtimo į vakarą, epizodai. Tai jinai tai ir užfiksuoja. Tai čia antroji paroda, ta antroji kolekcija, nes pirmoji buvo vienas atspindžiai tokie visokie, su šviesomis, su rytų, vakarų, apšvietimais įvairiais, saulėlydžiais. Čia daugiau nei apsibrėžė tiesiog parodyti gamtos grožį.
Tai jeigu vertinti tai kaip meno kūrinius, na tai pasakyčiau taip, kad čia tiesiog nėra tos meninės fotografijos, kuri yra tokia perdirbta, pertvarkyta ar kažkaip meniškai pertvarkyta. Tai tiesiog yra fotografinis vaizdas, realistinis, tikroviškas, tiesiog paimtas kadras, toks, koks sfera yra gamtoje. Bet tiesiog reikia surasti atitinkamų kampų, atitinkamų rakursų, tam tikrą detalį ir ją pateikti. Paskui iškadruoti, nu kad gerai žiūrėti. Tai vat negalėčiau teikti, kad čia kažkokia tai yra tapybiniai niuansai fotografiniai, tai yra tiesiog tokia ganytinai dokumentinė fotografija. Bet pats pateikimo būdas ir pats radimas kompozicijų, nu, priveda šitos fotografijos prie tokio romantizmo stilių. Todėl, kad gerėjimas ir grožėjimas savo praeitimi, tautos praeitimi, tautos kultūros praeitimi, tam tikrais pastatais, tam tikromis peizažo detalėmis, tam tikromis vietomis, kurios yra istoriškai tokios svarbios mums, na tai yra tas vat romantizmas. Ir po šiai dienai mūsų Lietuvos žmonės labai yra įsiryšę prie to tokio senovinio praeities romantizmo ir dažnai tai persiteikia fotografijose ir tapyboje. Mes tiesiog jaučiam tokią nostalgiją, tai praeičiai, garbingai, mūsų didingai. Na ir ta gamta, jinai tai parodo, kad mūsų ta gamta yra labai graži, nieko jinai neprastesnė už pasaulio kitų šalių gamtą. Tiesiog galbūt mes per mažai ją pažįstame, per mažai žinome tas vietovės. Ir kai jas pamatome, nustembame, kad tiek gražios pas mūsų gamtos šalios, tos laukinės dar gamtos išlygė. Tai va, ir skatinu jūs daugiau domėti savo aplinką, daugiau likti. Galbūt visi šitie mums primesti karantinai, kaip tik va, skatina daugiau likti savo kraštuose, daugiau sėdėti savo aplinką ir pamatyti tai, kas mums atrodo paprasta, visai nematoma kasdieną. Daugiau apie Miglę kalbėti, sakyčiau, galima būtų tiek, kad jinai galvoja vėl toliau apie kitas kolekcijas. Ir kai sukurs kažkokią kitą kolekciją, tai jai pateiks ir panevežytai pirmoji. Po šiandien po mūsų rūmo paroda galbūt keliau kitą mėnesį į Panevėžį, o kažkokią tai biblioteką, jis taip sakė. Tai va šitai taip prasidžiada kūrinių kelias. Šienos vietos jie keliauja į kitą vietą. Tai reikia jiems sukurti, parodyti ir laukti kažkokio tai atsitį.